Тютю. Ой, тютю. Sveikos mano gražuolytės. Rytas yra toks. Einu į darbą. Šiandien mano gimtadienio šventimo diena. Tad bus naujas video. O rytas prasideda štai taip nuo darbelio. Padirbėsim ir po to pajudėsim. Prašėt padaryti gimtadienio video, tad nusprendžiau, kad kodėlgi ne. Juk tradicija tokia. Esu tokia tamsesnė iš pažiūros, nes išsitepiau įdėjo kremų. Tai dabar kvapelis toks, žinot, nu, nestiprus, bet biškelė toksai. Tai va, mano studija išpuošta gėlėm. Gavau labai labai gražių gėlių. Va čia. Va čia jau iš praeitų dienų. Tai va. Ką, jau ir padirbėta, gėlytės va suraštos neštis namo, nes rytoj nedarbo diena yra, sekmadienis, nors aš būna ir sekmadieniais pasidarbuoju. Tai žodžiu, jo, lėksiu namo ruoštis, bus šiandien mano gimtadienio šventimo šventė, nes man organizuoja vyras surprizą, nežinau tiesa kokį, kur, kas, kaip vyks, nieko nežinau, o Jėzau, mano šiaušalas. Na ir žodžiu, man reikia susiruošti, būti gražiai, pasipuošti ir visą kitą ir nusimato, kaip žinau, šventė su šeima ir po to su mano draugėmis. Tai žiūrėsit, tikiuosi bus fainai praleisim laiką. Ir ką, nuostabu šeštadienis, labai gražus oras laukė. Tai tikiu, kad viskas bus tiesiog nuostabiai. Žinau, aš baisiausiai tingiu daryti tos video, nes čia toks, kaip žinot, iš idėjos mano užsiėmimas, bet ne viena iš jūsų rašėte man visų ir per socinklus, ar tikrai bus gimtadienio video, labai norim, labai patinka ir panašiai. Tai žinot, pagalvojau, nu gerai, kodėlgi ne, turiu geštų sekėjų tokių ilgą amžių, tokių kaip jūs, žinot, kurios mane seka tikrai ilgą laiką ir, nu, tokį norsigi pasicekavint, ar ne? Tai va, tai ir judam į tą mūsų dieną, gimtadienį dieną, pasiemu visas pokšteles namo ir nešuosi, žiūrėkit, kokia gražia pokštė man padovanoja mano draugytė viena. Ir ten mokiniai man padovanoja pokštę gražią ir panašiai. Tai va. O kita mokinė šiandien sako, kad o, buvau paruošus dovaną, bet vyras ne tą maišą įdėjo. Sakau, nieko, už tai aš tau turiu dovanų. Nes kažkaip šiandien šeštadienis nieks nenorėjo ateiti. Tai ji vienintelė sutiko, atvažiavo iš kito miesto. Tai galvoju, reikia pamalonin žmogų už tokį, vat, elgesi fainą, kad nieks nenori visos tingi, o viena ima ir ateina. Tai padovanojau jai dovanėlę tokią nedidelę. Ponas Balionas tave sveikina su gimtadieniu. Tai va, jis dalyvauja mūsų šventės, aš buvau koks gimtadienis dabar jau. Gražu. Geras, man labai patinka, labai gražu. Nu, super. Vaitinė nuotra, kai vėliau dabar pasimėrė. Oh my god, tokie gražus. Ačiū. Noriu kažką. Gražu. Žodžiu, buitekas čia. Čia lakstam buiteki. Reikia kažkaip ruoštis. Nežinau, kad biškit čia nepatinka, bet daug degalai susikarbonuoja. Bet juos po to parpurkščiu. Na, žodžiu, susitiksim vėliau. Koks gimtadienis be šampano, taip? Ai, tik nusirit. Tas mano vyras viską žino, ką reikia ir kada padaryti. Atnešė man kavos, atnešė man šampaną. Super. Apie ką galima daugiau svajoti gyvenime. Tai aš taip švenčiu gimtadienį ir galvoju, bet man jau turbūt nebeliko apie ką svajoti ir ai, tai apsižinimsiu žodžiu. Labai kažkokiu jautriesu. Tai ką už mano gimtadienį, mėlos damos. Na ką, greitas pasirodymas. Čia užsidėjau tokią raudoną suknelę ir
Ir tokį make-upą maždaug pasidariau, tokį labiau nudinių žemės spalvų, plaukai subanguoti. Bijai balioną, nugriovai balionas, pabėgai, ką? Pagaliau išsiruošėme šitą namų. Visi triukšmavo, jokiais, ką? Aš blogą filmuoju, pasisveikins mano žiūros. Mes kažkokį raudoną vaibą šiandien palaikome. Graži kokia Estela. Oi, koks gražus bantukas Estela. Estela, kukų. Mažyti plaukų turbūt. Sako, va, pasidažė ir iškiau. Ir mažylė net pažįsta, jau tėtos viskas. Tai ką, pagaliau išėdami iš namų. Pagaliau. Aš net nežinau, kur mes važiuojam. Vyras nesako. Žinau, kad kažkur į restoraną. Bet nežinau dar kur. Estela. Aš jau galvojau, kad aš žinau, kur mes važiuojam, pasirodo nieko, aš nežinau, va dabar, nežinau, kažkodėl esu vaizduvau, kad į žvėryną, į verandą gal kokią važiuoju, nežinau, o dabar jau nežinau, nežinau, kur tai yra, ir va važiuojam, kokie gražus vaizdai, Vilniuje yra, va tai žalį supratimą nepatiriu, bet man labai patinka surprizai, aš mėgstu nieko nežinoti, toks, tai va. Žylėse tai irgi žvalgosi, važiuojam per tunelį. Čia visą laiką man vaikystėj tai labai patikdavo per šitą tunelį važiuoti, nes toks keistas jausmas, kad esi ale gal užsienį kažkur ir panašiai. Tol, kol nepradėjau kasdien čia į darbą važinėti per šitą tunelį, tai jau pasidarė visiškai taip jau kasdieniškai. Prie visko labai greitai priprantam. Jau, atvykom kažkur tai. Pačiam tikrai senamestyje. Ačiū man kaip princesa, jie atidaro duris. Čia visą mūsų gvardiją. O, jie saulė šviečia. That's your best the girl today. That's me. Va, tokia turiu suknelį. Visą aptemptą. Va, tai va, atrodo, čia, sakys ir vėl, kokias nors čia pamaiva, maiva. Nu tai aišku, taigi aš esu mūza, taigi aš visada maivus. Sakau, čia mano vyras mokaus parkingą, va, viską. Pamiršau laiką, o dieve, o dieve. Gerai, kad yra močiutė, kuri prisimena, kad pamirštų laiką. Laina, lelė, lelė, tinka lelės. Ir duostis visus lelės. Ne, va šitą Georgian House turbūt eisim. Jeigu aš neklystu, man patinka šitą vietą. Čia manau, kas kad greičiau išvykčiau? Ne, manau, kad ne, bet tokia, žinai, kas nežino, kas žino, Rasa ruošiasi biškį emigruoti. Tik neaišku, ar ilgam, ar ne? Koks tavo planas ar neplanas, o tiesiog įsivyda. Neaišku, ar emigruosiu. Aha, jo. Bet į Georgiją, ane? Kaip tau tinka šitą raudoną mašiną prie tavo plaukų? Na ką? Jau tvarkosi. Kaip čia tvarkosi? Esam Georgian House restorane, jau čia esam. Salėje kažkada. Esam, taip, čia patinka. Jo, visai patinka man gruziniškas maistas. Atiduoti jau tau? Atiduoti? Aš čia valgom, užsisakėm lašišą šašlyką, va štai taip atrodo, tėveliai valgo ir kiaulieną. Tėva išdikauja, kiša ranką į vandenį ir atrodo jai, kad viskas gerai. Ir ten valgo kinkalį, nematau, kad siurpčiotų, nes reikia išsiurpti visą vidų.
Ir ten irgi šašlykas. O muzinas išvažiavo paimti muzikom, kuris grįžo iš stovyklos, tai turim palaukti šiek tiek. Aš jau ragausiu čia. Tėp, tėp, gaga daro ir valgo. Tikrytė, valgo tavo hačiapūrį. Ajai, ajai. Gaga, taip. Niam, niam, tu davai niam, niam jam? Davai niam, niam? Dukrytė, davai? Taip. Valgo. Kas čia atėjo? Kas čia atėjo? Būsi toks esi? Labas, džiu. Jis va čia, ar ten jis? Oi, tiu. Ko norėsi valgyti, sūnau? Tu nori pas du? Ne. Nu, eik pas du. Oi, kokia patenkinta, savo brolius sėdi jau. Ai, ai, ai. Na va, jau mes čia atgal judam. Visi privalgė restorane, tai kaip supratot, buvom Georgian House restorane. Tai buvo labai labai skanu. Ne? Aš ant pabaigos valgiau jau sriubą. Baklažanų tokia trinta. Tai. Aš desertą nevalgiau. Valgiai sriubą. A, sriubą. Desertas taip. Faina! Kaip gražu. Super, labai gražu. Tavo visi jau bus man. Nu. Ne, čia tokia daugas. Čia vėl taurės. O, čia tos kitokios. Gerai. O, vyno. Va, kaip fainai. Turėsim jau visą kompleksą. Visas kompleksas. Bliam. Nesitikėjau, kad man komisija atvažiavo. Į darbą. Į darbą, bagiorą. Kas mes matai reikia, tai jau girdu visai čia trumpą. Ne, kokia jau nesitikėjau. Ai, niekam mes čia netrukdau. Labas, labas. Oi, tiesiog būtų, nesitikėjau tikrai. Lakas Haimas, kad laiminga būtų, ne mažiau kaip dabar. Ačiū labai, ačiū. Dėkui, dėkui, dėkui. Mes atvažiavome į apžvalgos aikštelę su bučiu, tai va, vairuotas buvo labai maloningas, mus atvežė ir tiesiog nieko nesakė, ką daryti. Taip, pačios susipraskit, kur reikia išlipti, bet o, dieviškas kraštovaizdis Vilniaus, va, va visos kokios rimtos. Gerai, ate. Na ką, vairuotas mus atvežė į klubą, kur jau čia laukė mūsų gėlimų, toks jau užkandžiai, na, tortas su fejerverkais, tai turi bus linksma. Turim gerą pilstytoją čia, tokia labai žavę draugutę.